Na, tai kaip šios rungtynės? Ką, nėra kalbėti. Gaila, kad dabar norėjom užkirsti keletą spekuliacijom, kad čia kalbėjo, kad pralaimėsim, dar kažką. Sunku, kad laimėtas varžybas. Gal pakišo koja taip, kad pirmą pusę tą taip gerai sulošėm, vis tiek gyvom pranašumą, atrodo viskas mūsų rankose. Ir, žinau, 18 būdų prametėm, tad vien tai atspindi, kaip tos rungtynės vostas, ko niekados nebūdavo. Gaila. Galvoju, kad dabar padaugės spekuliacijų, tik kad ten jūs atsakė. Visą laiką bus. Ką padarysi, žinot, mes tikrai galiu garantuoti, kad atidavėm visas jėgas ir tam, kam tai Lietuvos rytų, tai tikrai negalim palaimėti labai. Nuo mano atvažiavimo į Žalgirį, berods esam iškovoję 20 pergalių ir dabar tik antras pralaimėjimas. Man tai ypatingai kažkaip skaudu, nes visą laiką mūsų komanda prieš rytą kovoja su dviguba motyvacija. Ar kažkaip pasikeitė Lietuvos rytas nuo praeito karto? Treneris jaučiasi, kad kažkaip jį taip pat padarė? Nežinau, žinau, čia reikės analizuoti, reikės žiūrėti tą video, visą pasimatyti, kas. Be abejo, natūralu, kad su kiekvienas treneris įneša savo filosofiją, tai palimė, tai gynybai. Tiesa, kad ir čia Mikelniai tarsi įklimpat į tokį labai grubų žaidimą. Išovė Eimantas Bendžius, taip žinot, netikėtas, sakyčiau, vis tiek pripėdė. Manau, kad čia jisai ir ištraukė rungtynės.